Į kompaktiškų prabangių automobilių segmentą Volvo atėjo 1991 metais su štai šiuo 850 modeliu. Jį gamino iki 96 metų, jį pakeitė štai šiuo S70 modeliu, kurį gamino iki 2000-ųjų. 2000-aisiais švedai pristatė štai šį automobilį, tai Volvo S60. Šį automobilį Volvo gamino 9 metus, o per visą jo gyvenimą S60 buvo atnaujintas net 2 kartus, tai 2005 ir 2008 metais. Pirmos kartos Volvo S60 yra Audi A4, trečios serijos BMW bei C klasės Mercedes-Benz konkurentas. Šis automobilis su vokiška trijulė konkuruoja ne tik dėl elegantiško savo išvaizdos, dėl komfortiško važiavimo, bet ir dėl viduje panaudotų medžiagų. 2000 metais debiutavęs šis automobilis, kaip reikiant iš minios išsiskyrė savo išvaizdą. Šio automobilio išskirtinis bruožas yra nuo pat priekio iki pat galo einanti labai ryški pečių linija. Pirmos kartos S60 turėjo benzininius arba dyzelinius 5 cilindrų variklius. Juose nebuvo montuojami nei 4, nei 6 cilindrų varikliai. Tikriems automobilių gerbėjams šių variklių garsas truputį gali priminti kai kurios klasikinius sportinius Audi automobilius. Nors tai ir nėra didelis automobilis, kuo vėliau ir įsitikinsime pabandydami atsisėsti į automobilio galą, tačiau susidurime su kita problema, tai yra šio automobilio manevringumas. Susukę vairą maksimaliai, gauname iš tikrųjų labai mažą priekinių ratų išsisukimą. Ir tai reiškia, kad bus labai sunku pastatyti šį automobilį į mažas vietas. Šio automobilio vairavimas labiau patiks tikriems vairuotojams. Tie, kurie ieško komfortiškesnio ar kiek minkščiau važiuojančio automobilio, turėtų susitaikyti su kiek standoka S60 pakaba. Tikrai nenorėtumėte su šiuo automobiliu važiuoti iš Vilniaus į Uteną. S60 interjeras yra skandinaviškas, gana paprastas ir kartu elegantiškas. Štai ši vieta yra pasukta į vairuotoją, todėl patogu bus naudotis visomis funkcijomis, o pagal surinkimo kokybę panašu, kad ir po 10 metų visi mygtukai spausis taip pat maloniai, kaip spaudžiasi dabar. Šie sedanai siūlo gana aukšto lygio garso izoliaciją, tai net įsibėgėję iki didesnio greičio tikrai neišgirsite nei kelio, nei vėjo keliamo triukšmo, nors galite išgirsti kai kurių dyzelinių motorų klaksėjimą. Šio automobilio viduje tikrai susirasite, kur galima būtų pasidėti savo daiktus. Pavyzdžiui, piniginę labai lengvai galite įstatyti į štai šią patogią vietą. Savo telefoną pasidėsite pagrindinėje daiktadėžėje, kuri yra pakankamai didelė. Vandens buteliuką galite įsidėti į štai čia esančius 2 puodelių laikiklius arba į durų kišenę. Pirmos kartos Volvo S60 nėra idealus pasirinkimas ilgoms kelionėms keturiese. Ši sėdynė sureguliuota vidutinio ūgio vairuotojui, aš, būdamas 1,80 m, jau turiu ieškoti, kur man pasidėti savo kojas. Nors ir sėdynėse yra štai ši niša, tačiau čia sėdėti vis tiek nėra patogu, net jeigu ir galva dar nesiekia lubų. Taip pat turime gana aukštą transmisijos tunelį, todėl atsisėsti per vidurį 5 keleiviui būtų tikrai nepatogu. Mažus vaikus auginančios šeimos, pirkdamos tokį automobilį, turėtų atsižvelgti į tai, kad vaiko kėdutė įstatyti į galą nėra taip paprasta. Visų pirma, durys galinės atsidaro nepakankamai plačiai, kad tą kėdutę būtų patogu įstatyti. Kitas dalykas, čia nėra ISOFIX tvirtinimų. Todėl turėsite pasivarginti sėdynę pritvirtinami su diržais. Pirmos kartos Volvo S60 tikrai nėra pats talpiausias automobilis savo segmente. Nors ir bagažinė yra pakankamai gili, štai nesunkiai telpa 1,20 m ilgio kroviniai, tačiau norėdami sutalpinti didesnius krovinius, štai šitaip jau turėsite problemą. Anga yra gana siaura, todėl teks pagalvoti, kaip patogiai daiktus įkišti į bagažinę. Pirmos kartos S60 yra puiki vokiškos trijulės alternatyva. Šis automobilis puikiai tiks tiems, kurie vertina ne tik saugumą bei kokybę, bet ir vairavimo malonumą. Susidurėmos varikliuose su keliomis problemomis. Viena tai yra įsirbimo kolektoriaus sklendžių voštuvai. Šitos sklendės, kada jie sugenda, reikalinga keisti naujomis ir būtinai reikalinga pririšti kompiuterio programos būdu, tai yra adaptuoti. Varikliuose, kada ypač dizeliniuose varikliuose, kai pravažiavę daugiau negu 250 tūkstančių km, susidurėme su purkštukų problemomis. Juos reikalinga remontuoti arba keisti. Dažniausia visgi tenka keisti, netinka panaudoti iš savartynų. Plaukantys magračiai paprastai sugenda pravažiavus daugiau negu 200 tūkstančių km.
kaina tikrai nemaža šito smagračio keitimui. Vienas iš didžiausių šito automobilio trūkumų yra automatinės pavarų dėžės. Kas antras automobilis susiduria su automatinių dėžių problemomis ir jos remontuoti yra brangu, keisti naujomis dar brangiau. Todėl padėvėto automobilių rinkoje nusipirkti padėvėtą gerą dėžę taip pat yra iš tikrųjų labai ir labai nepaprasta. Šio automobilio remontas, ypač pakabos, gana brangus malonumas, bet yra gera savybė. Brangios detalės, tačiau brokuotų praktiškai nepasitaiko. We'll be right back.